Sveiki, trumpai. Rinkimai baigėsi, dažniausiai užduodamas klausimas rinkimuose buvo kieno krymas. Ir aš dabar jums pateiksiu konservatnikų vieno iš tokių ryškesnių veikėjų Saldžiūno, kuris, priminsiu, sugalvojo ir giriasi taip, kad įbruko šitą neužmirštuolę visiems. Aktyvistas šitų apsimetusių konservatoriais veikėjų, tai yra Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, jo variantą pateiksiu jums. Jisai savo straipsnėje, koks yra tikrasis Ukrainos planas dėl Krymo, po JAV signalų rusai pradeda suprasti, ką įsivėlė, jisai parašė labai aiškiai. Vis dėlto jau 8 metai realybė yra neginčiama. De facto, Rusija šeimininkauja Kryme. Čia įvedusi savo tvarką, pusiasalį pavertusi karinę tvirtovę, iš kurios vasarį 24 pajudėjo gausios pajėgos užgrobti naujų Ukrainos teritorijų. Saldžiūnas, konservatnikų ruporas, sako, Krymas jau 8 metus de facto priklauso Rusijai. Tai kai jūs kada nors kas nors paklaus, kieno Krymas, taip ir atsakykit. Saldžiūnas sako, kad Rusijos. Čia yra ir straipsnis, ir ištrauka iš to straipsnio, kuris buvo paskelbtas Delfyje. Tiek šiandien trumpai.